Ar gali ADHD išsivystyti nuo to perteklinio socialinių tinklų naudojimo šiais laikais? Į dešimtuką. Taip, kad ir kaip tavo organizmas neturi genetinės predispozicijos formuoti priklausomybę, tu jį išprievartausi suformuoti priklausomybę. Kokią įtaką turi vienatvė arba vienatės jausmas dėmesio? Liūdniau yra kalbėti apie vienus vaikus, kurie visumoje šeimoje nėra vieni. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Šiandien paliesime ganėtinai įdomią man temą, dėl to, kad nesu niekada su tuo susidūręs. Gal pats turiu, nežinau. Bet kalbėsime apie dėmesį, apie dėmesio sutrikimą ir apie technologijų įtaką dėmesiui bei tam tikrus dėmesio faktorius mūsų santykiuose, šeimoje, poroje ir visur kitur. Tai gal aš norėčiau pradėti nuo tokių kelių faktų, kuriuos radau, o jūs galėsit patvirtinti arba atmesti. Bet tyrimai rodo, kad mūsų dėmesio koncentracija sumažėjo per pastaruosius dešimtmečius iš dalies dėl didėjančio informacijos srauto ir technologijų naudojimo. 2000 metais vidutinė dėmesio trukmė buvo apie 12 sekundžių, o dabar jis sumažėjo iki 8 sekundžių. Per 25 metus toks ženklus pokytis. Gal galėtume pakalbėti iš esmės pradžiai, kas tai yra dėmesys ir iš kur tokie pokyčiai atsirado? Taip, tai tema iš tikrųjų yra labai labai aktuali ir mes turbūt šiandien neatsiribosim nuo tų 4 populiarių raidžių ADHD ir nuo kitos lygiagrečiai einančios temos, tai yra priklausomybės ekranams. Tai iki apibūdinant, kas tai yra dėmesys, tai vat iš karto pasiemu turbūt tą kryptį šiai dienai. Tai dėmesys tai yra psichikos savybė, gebėti iš aplinkos išskirti svarbiausias detales ir padėti žmogui adaptuoti savo elgesį tokį, koks jis būtų reikalingas teisingam produktyviam išgyvenimui. Ir dėmesys jisai turi tam tikras savybės, kaip gebėjimą koncentruoti, gebėjimą perkelti, išlaikyti dėmesį. Tai vat, tai apie ką jūs Artur pradėjote, tai yra dėmesio koncentracijos funkcija, ne, tas mūsų išsenkantis dėmesys. Jeigu anksčiau vidutiniškai žmonės susikaupdavo be didesnių pastangų tiek ir tiek sekundžių, tai dabar tik tai 8. Ir aš netgi galvočiau, kad 8 sekundės tai dar yra visai daug. A čia aš net pagerinau statistiką, kažkur tai yra daug gera statistika. Jo, jeigu paimtumėm tam tikras amžiaus grupės, ypač vaikus, tai net ir 8 sekundės jam yra jau nemažai. O sakot vaikai, nemažai kalbama yra apie tą vienatvės jausmą. Ir šiaip ir statistikos tiek besiskiriančių porų, santokų besiskiriančių žmonių, kurie lieka vieni. Vaikai dabar irgi lauke retai žaidžia, sėdi prie kompiuterių, prie planšečių, telefonų, per pietų pertraukas mokyklai tarp pamokų irgi tą patį daro. Kokią įtaką turi vienatvė arba vienatės jausmas dėmesiui? Žinot, Artur, man dar liūdniau yra kalbėti apie vienus vaikus, kurie visumoje šeimoje nėra vieni. Kartais šeimoje būna ir 2 ir 3 vaikai, ir šeima nėra išsiskyrusi, bet vaikas vis tiek yra vienas. Todėl. O ką čia turi omeny, kad jo nieks neužsijima ir jis... Jo neužsijima, jo nesidomi, jo nemato, su juo nekomunikuoja, su juo nežaidžia, su juo nekalba, nesiginčija, neturi erdvės jo liūdesiui, jo džiaugsmui, jo pasiekimam. Ir čia yra dar liūdniau, kai tu šeimoje nesi vienas, bet esi vienas. Tai jau, kaip suprantu, pats negauni dėmesio. Taip. Reikia kažkur tą dėmesį susikurti. Taip. Taip. Ir tas negavimas dėmesio, jisai veda vėl į kelias kryptis. Vienas dalykas į būdą užsimiršti, nes gauti dėmesio, būti matomu ir būti priimtu yra gyvybiškai būtina. Tai yra išlikimo strategija visai žmonijai. Ir jeigu aš to pradedu negauti arba gauti per mažai,
Tai aš neturiu nieko kito, vaiku būdamas ypač, ne, kaip sugalvoti kitą būdą išlikti. Ir vienas iš būdų nustoti reikalauti dėmesio. Ir nueiti į erdves, kur man jo nereikia. Patvirtinančio dėmesio iš kitos mens. Tai čia visas kompiuterinis pasaulis, visi socialiniai tinklai. Ne? Arba tiesiog tapti nematomu ir nueiti į fantazijų pasaulį. Bet jūs dabar taip gerai sakot, aš tiesiog klausydamas jūsų galvoju, dėlioju iš karto skirtingus tokius scenarius. Ir šiaip iš esmės mūsų prigimtinis noras yra visą laiką gauti dėmesio, nesvarbu, kokiam amžiui taip, bebūtume. Net taip. Ir mes dabar filmuojam laidą, mes norim dėmesio. Taip. Politikai nori dėmesio. Komentatoriai, kurie net rašo neigiamus atsiliepimus, jie taip siekia dėmesio, taip. Kad ir anonimiškai, bet jie nori dėmesio. Čia prigimtinė savybė žmogaus, nes jeigu tu negausi dėmesio, tu neišgyvensi. Ir iki tam tikro amžiaus vaikas yra visiškai bejėgis ir visiškai priklausomas nuo tų žmonių, kurie jam duoda dėmesį. O iki kokio amžiaus, vat būtent tai yra labai svarbu, taip. Kad tėvai suvoktų, jog tam taip. Vaikui būtinai reikia dėmesio. Šiaip dėmesio reikia visą gyvenimą. Bet kūdikiškam amžiuje tai yra tas išlikiminis poreikis, ne? Jeigu vaikų nebus pasirūpintais, tiesiog neišgyvens. Tai kūdikio kliksma, tie, kas augino vaikus, visi žino, jis yra veriantis, jo neįmanoma ištverti ir tai yra išlikimo kliksmas. Ne? O po to iki 2, 3, 4, 5 metukų tai yra didžiulis poreikis gauti dėmesio tam, kad aš išmokčiau būti pasaulyje. Aš, nes vaikas nuo kūdikio iki ten mokyklinio amžiaus ir dar vėliau, jisai mokinasi per atspindėjimą. Jis mokinasi iš mūsų emocijų, jis mokinasi, kas yra teisinga, kas neteisinga. Ir formuojasi ir visi veidrodiniai neuronai, kas jau ten neurologiniam lygmenį ir visa psichika, emocijos ir jausmų pasaulis per atspindėjimą. O to atspindėjimo vėl, ne, man truputį gaila jo vis mažiau. Nes man labai liūdna būna, aš nenoriu liūdnai šiandien skambėti, bet kažkaip taip, man labai liūdna būna matyti mamas stumdančias vežimėlius ir kurios yra telefone. Ir jų kūdikis nebūtinai miega. Ne? Ir kūdikis mato, lyg mato mamą, bet jinai kažkur ne jam skirta. Man labai liūdna, kai aš matau žmonės kavinėse, kurie sėdi keturiese ir visi sėdi telefonuose. Tai apie ką? Apie ką yra emocijų formavimas? Tai išeina taip, kad vaikas, kuris tai mato, jam suformuojamas toksai kaip ir dėmesio jau nukreipimas ne į kitą žmogų, bet į ekraną. Į ekraną. Taip, ne, ir ten jau... patogiau, ten paprasčiau, ten viskas aišku, ten daug atsakymų. Ir kokią įtaką turi vat, visas šitas dalykas toliau vystymuisi pačioje šeimoje? Vat vaikui sakot, ten iki 5-6 metų vieno reikia, po to, jeigu jis jau pradeda atkartoti tėvų elgesį ir pats sėdėti tam ekrane nuo 6-7 metų, kaip tada vat, skiriasi vaikas, kuris, tarkime, nuo to yra ribojamas ir juo yra užsiimama, ane? Ir oi. Kitas vaikas, kuris, pavyzdžiui, tik tenai randa save, kad ir šeimoje, kaip sako, 3 vaikai, bet jie... Tarpusavį net nebendrauja, į kiemą neina, bet taip. Žaidimai, technologijos, taip. Komentarai. O kitas vaikas žaidžia lauke su broliais, su sesėm, tėvai jau užsiima, dėlioja Lego ir panašiai. Vat kokia ta atskirtis vyksta? Didžiulė. Bet tokia didelė, kad žinokit, tikrai, tikrai labai didelė. Nes visų pirma, tai yra emocinė raiška. Vat jie labai anksti gavę kompiuterius ir telefonus. Vaikai, jie yra labai menkos mimikos. Labai mažas emocinis spektras yra pas juos smulkoji motorika, yra neįsivyščiusi, nei veide, nei rankose. Jie yra menko kūrybingumo, jie nesugalvoja, ką veikti. Jie yra tokio greito ir didelio nuobodulio vaikai. Tokie besiskundžiantis vaikai, jeigu iš jų atimė ekraną, jie, a, tai ką veikti, kas dabar, O tai ką čia reikia padaryti, kad gaučiau atgal tą kompiuterį? Realiai troškimas yra tiesiog vėl gaut. Ne? Ir aš kažką padarysiu, bet tam, kad gaut. Ne todėl, kad man įdomu tai padaryti, ne todėl, kad man įdomu žaisti futbolą, bet aš nueisiu ten, mama, žinai, pažaisiu. O tada duosi. Jo, o tada duosi jau man, o kiek valandų galėsiu. Tai labai skiriasi. Tiek vystymosi prasme, intelektualaus vystymosi prasme, aišku, gali kai kurie tėveliai sakyti, kad mano vaikas, jis internete randa daug informacijos. Taip, gali būti,
bet tai retai yra sujungiama su to jausminio intelekto vystymusi, to emocinio intelekto vystymusi. Tai yra tik tai žinių paketas. O dabar, jeigu mes užbėgtume šiek tiek toliau ir tarkime, vat, šie du skirtingi vaikai tampa suaugę. Kaip tai atsispindi jų dėmesio visam suvokime ir būdu požiūrį į gyvenimą, vat, tie du žmonės, kuo jie skiriasi. Ne? Aš įsivaizduoju, kad dabar labai sunku turbūt išmatuoti, tai galima tik tai numatyti, nes jeigu tos technologijos mūsų gyvenime yra tik tai kažkius 15, nu taip sakyčiau, stipriai labai mūsų gyvenime yra paskutinius 15 metų, tai tie, kurie vaikai naudoja, jiems dabar yra 20-25 metai, jiems nėra 50-40, bet vis tiek kažkokia prezumuoti kažkokią išvadą galime, koks tos yra skirtumas, ženklus, pavyzdžiui, didžiausi skirtumai. Tendencijos iš tikrųjų matosi. Jau per 15 metų tendencijas tikrai galima matyti ir aišku, mes matom tą koncentruotą žmogų, mes jį matom jau psichiatro, psichologo kėdėje, tai jau yra sergantis žmogus, ne, aš taip apie taip labai plačią visuomenę negaliu pasakyti, bet tendencijos labai matosi, tai yra mūsų klientas, pacientas, tie, kurie nuo labai anksti ir labai daug gavo kompiuterio ir visų kitų ten liečiamų ekranų, tai jie susiduria su dideliais iššūkiais emocinėje sveikatoje. Nuo bendravimo įgūdžių stokos, nuo emocinio išsireiškimo gebėjimo suvokti, ką aš jaučiu, iškomunikuoti, nešnekant apie tai, kad kontroliuoti savo jausminį pasaulį, suvokti, kontroliuoti, keisti, jiems yra sunku. Ir jie, nu, jie žmonės yra su priklausomybė, retas, kuris gavęs iš anksti ir daug nesuformuoja priklausomybės. Tai yra beveik neįmanoma nesuformuoti priklausomybės, jeigu tu produktą vartoji 5-8-10 valandų per parą. Tai kad ir kaip tavo organizmas neturi genetinės predispozicijos formuoti priklausomybę, tu jį išprievartausi suformuoti priklausomybę. Nu, o tie, kurie turi tą tokį polinkį formuoti priklausomybę, tai tą formuoja labai greitai per pirmuosius vartojimo metus. Ir mes, pavyzdžiui, šeimoje galim matyti, ne, ten jeigu vienas, du, trys vaikai, ai, ten tiem dviem visai nieko tokio tas kompiuteris, o šitas viskas, kur tik pamatys ekraną, ar tai bus muziejus, ar mokykla, ar dar kažkas, jis visur tiesiog pasineria. Tai yra tas toks net ir nu, genetinis dalykas, ne? Tai tokiam vaikui ypatingai reikia riboti. Okay. O jūs užsiminėt apie tai, kad yra sunkumai su bendravimu ir emocijų išreiškimu. Tai reiškia šitie žmonės, kurie jau turi tokį problemą, tai išeina, kad jie santykė negeba išreikšti jausmų savo partneriui ar partneriai. Ane, jeigu, tarkim, įžeidžia, negeba atsiprašyti arba priimti meilės. Labai dažnai net nesupranta, kad įžeidė. Ai, netgi taip, ne? Taip. Taip, ir kas atsitinka dažnai, kad jie ir bendrauja su šiais žmonėm vieną su tokiu ir jie bendrauja apie žaidimus. Jie bendrauja apie četus, ane, tas interesų ratas jisai yra labai susiaurėjęs. Ir kurti žmonėm tokiem žmonėm kurti santykius jau šiaip iššūkis. Jie renkasi iš siauresnės amplitudės, ane, jiems greitai nuobodu tampa. Jie tiesiog neturi laiko santykiams, tai jeigu aš prie kompiuterio 8 valandas, tai kada? O jeigu dar studijos, o jeigu dar darbas, tai kada? Man patiko jūsų tas nuobodu darosi. Taip. Nuobodulio jausmas labai greitai. Partneris atsibosta, ne? Ir partneris atsibosta. Nes niekas kitas neduos man tiek daug ir taip greitai dopamino, kaip ekranas. Wow. Nu jo, čia didelė problema skamba, nes nu, žmonės negali vienas kito taip greit papildyti. Ir taip ilgai. Ir taip ilgai. Nes taip. Buvimas santykiuose tai yra darbas. Įsimylėjimo fazė, jinai yra smagu, jinai dopaminas, endorfinas, visi kiti ten neuromediatoriai, kurie mus daro lengvai apsvaigusius, kartais net ir stipriai apsvaigusius, bet tai yra pirma įsimylėjimo fazė, kuri turi baigtis. Vieniem po 2 mėnesių, kitiem po 1/2 metų, jeigu labai pavyksta, tai po 4 metų, bet jeigu mes nepereinam į kitą santykių stadiją, tai jau vėl raudonos vėliavėlės, ne? Tai reiškia, aš moku būti tik tai euforizuotoj būsenoj santykiuose. Ane? Tai, bet santykiai jie neduoda tiek dopamino kaip priklausomybė. Nu jo, dabar kažkaip dažnai girdi, kad žmonės santykyje bijo tų stagnacijų.
Žinot, kur namuose vakarus leidžia, tenai, pavyzdžiui, savaitgalius niekur nevažiuoja ir iš karto įvardina kaip neįdomius santykius, kažkad nieko nevyksta. Nors iš tikrųjų, taigi čia normalus gyvenimas, ne kiekvieną dieną kažkur eini, ne kiekvieną savaitgalį kažkur važiuoji, bet toks jausmas, kad turi iš tų santykius spausti maksimumą, bet taip neįmanoma. Ir nereikia. Ir iš tikrųjų net nereikia. Ir turi jeigu, kažkaip tai aukti. Jeigu labai jau spaudžiam, tai klausimas, kiek gyvas mūsų santykis. Ne, gal mes jį apdėliojam veiklomis, tada nematom, kaip ten stipriai negyva. Kiek ten ko užsiteršė, kiek neišspręstų konfliktų, neįvykusių pykčių. O va kiek dėmesys ir santykio buvimas kartu, pavyzdžiui, kai sako, su žmogum net gera tylėti, ar būti tyloje ir tiesiog žiūrėti, nežinau, ten vat gulėt ant lovos, žiūrėti televizorių ir tiesiog šalia būti ir gera. Ar tai yra viena iš to dėmesio gerųjų savybių, kad tu gebi būti su žmogum tiesiog Taip. Tyloje ir nieko iš jo nereikalauti, nes, nu, atrodo, kad tai susiję ganėtinai. Tikrai taip. Gal tas dėmesys, jisai daugiau santykyje, gal aš jį vardinčiau per gebėjimą, per dėmesį matyti kitą žmogų. Klausyti, išgirsti. Jo. Ne tiek, kad va, kaip aš iš pradžio apibūdinau, kad dėmesys kaip ta savybė psichikos atrenkanti detales iš aplinkos, bet kad aš gebu tau paskirti dėmesį tiek, kiek tau jo reikia ir kokio tau jo reikia. Gal per tai gauti tai, ko man reikia. Tai va čia gal tas dėmesys tai tokiai santykių cirkuliacijai reikalingas. O vat, jeigu kalbant apie vat, neigiamas mintis, nes kažkaip aš taip pastebiu gyvenime, jog žmonės labiau geba koncentruoti dėmesį į neigiamus dalykus. Šiaip iš esmės daug neigiamų dalykų mūsų supa, ne, ten įsijungi žinias daug neigiamų faktų, ten kažkas tai susitinka, tai pirma pletkai, neigiami dalykai, kaip blogai jaučiasi, kaip blogai gyvena ir taip toliau. Na, nežinau, gal tai yra tiesiog tam tikrų žmonių būdas, gal dėl to, kad išsivysto mentalitetas mūsų bet, tautos. Bet kaip, pavyzdžiui, tas dėmesys ir neigiamos mintis taip susiję, jog didesnis akcentas yra joms? Ką turi tos neigiamos mintis tokio, kad mūsų dėmesys labiau į jas yra koncentruojamas, o ne į gerasias mintis? Neigiamos emocijos, nu šiaip, jeigu jas iš vis galima skirstyti neigiamas, teigiamas, bet tos negatyviškos, pesimistiškos, baimingos, nerimastingos, jos turi didesnį tokį adrenalininį, kortizolinį užtaisą. Jos tokios stipriau išjaučiamos yra. Jos yra išlikiminės, daugai nesu išlikimu. Ir mano dėmesys, jisai į jas atkreipia dėmesį, nes gal čia reikia mobilizuotis, gal kažką labai reikia spręsti. Ir visai kitas visas neurohormoninis fonas yra, kai aš ir relaksacijoje, poilsyje nėra išlikiminio komponento. Tai gal todėl tas dėmesys ten iškart su išlikimu Gerai, koreliuoja. O tada, jeigu mes jau suprantame, kad tai sukuria didesnį adrenaliną, dopaminą, o kaip kovoti su neigiamą mintim, kad jas išmesti iš galvos? Na, įsivaizduokim, eina diena. Viskas gerai, atsikėlė geros nuotaikos, skanius pusryčius pavalgė, ryte kavą išgėrė, faina, čia vat atėjom, filmuojam laidą ir dienos metu kas nors atsitiks, nežinau tenai, važiuosi automobiliu ir įvažiuosi tave ir tau iš karto stresas ir tu iki pat vakaro tik apie tai ir galvoji, jau viskas blogai, nors iš tikrųjų visa diena nuostabi buvo, apart vieno šito fakto, kuris yra sutvarkomas, sutaisomas, draudimas pasirūpins, viskas, kaip išmokti, kokį procesą naudoti, kad gyvenime išbandyti greičiau paleisti neigiamas mintis, neigiamą tą dėmesį į jas. Čia turbūt būdų yra labai labai daug. Nėra čia vienos taisyklės ir atskiros ir psichologinės, psichoterapinės mokyklos moko skirtingai. Gal aš tiesiog galėčiau išsakyti tai, kas man mano požiūriu atrodo, Prašau. Ne? Gal daugiau aš mėgstu atkreipti dėmesį ne į minties pašalinimą. Ne? Nes, pavyzdžiui, mintis kokia nors aš ten nepadarysiu teisingai, ar nepadarysiu pakankamai, arba koks aš žioplys, kaip galėjau tą varį iš vis padaryti. Taigi ten, o jausmą kokią aš išgyvenu? Aš išsigandęs, aš supykęs, aš nusiminęs, aš nusivylęs ten savimi kitu. Nes mintis tai yra tik produktas.
O ką tas jausmas duos? Nu gerai, aš pripažįstu, kad nu, aš nusivylęs. Ah, nusivylęs. Bet ir ką tai man duoda? Ir leisk sau pabūti nusivylęs. Ar pabūti nusivylusiam? Taip, nusivylęs, taip aš nusivylęs. Ir įsisąmonindant jausmą, koks poreikis po to. Kas man padėtų jaustis kitaip? Kas man padėtų išeiti iš nusivylimo būsenos, iš išgaščio būsenos? Mhm. Ane? Tai aš labiau mėgstu šalinti ne mintį, bet per mintį ateiti į jausmą ir po ten glūdinčių poreikių. Gerai, o jeigu mes jau suvokiam, kad yra jausmas, kiek laiko tos neigiamos mintys turėtų būti mūsų galvoje? Kaip mes galėtume greičiau jas konvertuoti į teigiamas? Na, įsivaizduokim, įvyko tas kažkoks įvykis ir kai kurie žmonės net užmigt po to negali, vakare dar vis galvodami apie tas neigiamas mintis, nes ten visas dėmesys yra. Kaip greičiau tą procesą padaryti, kad pripažintos jausmus ir naktį vakare užmigti ir suprasti, kad na, čia nuo manęs jau nebepriklauso. Bet vis tiek fokusas į poreikį. Jeigu ta, tarkim, kaip pavyzdys, avarija mane išgazdino ir aš turiu išgaščio mintis, klausimas, kaip aš greitai galiu nuo to išsipurtyti. Gal negaliu greitai. Gal išgastis tikrai yra didelis ir aš jį turiu priimti, įsisąmoninti ir labai aiškiai prie poreikio. Kas mane nuramintų? Nesvarbu, gal avarija net ir nedidelė, bet aš kaip žmogus išsigandau labai stipriai. Ne? Ir tas greitai psichiatrijoje kažkaip vat nevyksta. Čia šio laikinė turbūt visuomenė, jinai mus spaudžia būti greitais ir greitai pasitaisyti ir vėl tapti produktyviu. Bet kartais greitis tik kenkia. Nu taip, reikia greit pasveikti, nes taip. Jau darbą reikia. Greit čia viską daryti, reikia greit karjerą, viską taip. Greitai reikia. Ir tai skamba kaip barimasis ant savęs. Ir kuo aš labiau baruosiu ant savęs, tuo man mažiau pavyks visą tai atlikti greitai. Ir iš vis nepavyks atlikti. Mhm. Nes čia taip kaip lik aš barčiaus ant vaiko, kuriam jau nepavyko, o aš tam, kad prie jo prieit, apkabint, paklaust, ko tau reikėtų iš manęs, aš dar jį toliau skubinu. Kai tu save bari savo vidinį vaiką. Taip, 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 labai ačiū, kad jūs tai sakot, nes aš labai mėgstu per vidinį vaiką išsireikšti. Na, įsivaizduokim, kad mes susitvarkiam tai, bet vis tiek dėmesio kažkaip nepavyksta sukoncentruoti. Neina tos knygos skaityti valandą laiko. Vis taip. Atsiranda mintis, gal užkast, o gal čia reiktų dar kažką padaryti, o neįsisirbiau namų. Vienas dalykas, ne, tai tie fiziologiniai, antras dalykas. O gal tikrai nuoširdžiai neįdomu tai, ką jūs darot? Nes bet draugas sakė, gera knyga. Bet draugui gal jinai ir gera. Taip, gal man jinai. O man jinai yra neįdomi. Tai dėmesio, gebėjimas koncentruoti dėmesį labai labai priklauso nuo to, kiek man tai yra įdomu ir kiek man tai teikia džiaugsmo. Mhm. Nes kai mes paeiname į veiklą su interesu, smalsavimu, įdomavimu ir džiaugsmu, mes galim daryti regubai ir nepavargstam. Todėl ir sako vis laik surask patinkantį taip, darbą, nes nereikės taip, dirbti. Nereikės dirbti, taip tu mėgausies. Ir gal tu ir pavargs ir visa kita, bet tu žymiai greičiau regeneruosi, nes tu darai tai, ką tu nori daryti. Nuovargis malonesnis. Ir nuovargis, tu nepiksti. Tu pavargai, bet tu ant nieko nepiksti. Mm. Tu pavargai, nes daug padarėjai, fainų dalykų. Bet vis tiek, va čia dabar skamba tas toksai, kad negali sukoncentruoti dėmesio. Tai gal tiesiog tai yra nepatinkantis darbas. Ir čia norėčiau ir pereiti iš karto prie ADHD, ADHD, dėmesio trūkumo ir hiperaktyvumo sindromo. Taip. Nes galim kartais supainioti, jog nepatinka, nedarau, bet galbūt aš jau kažką tai turiu, dėl ko negaliu susikaupti ties nepatinkančiais dalykais. Gal man ties jas reiktų susikaupti, nes reik padaryti. Ar čia man dabar viską nurašyti, kad tai yra, man nepatinka ir nedarau. Tai pirmas klausimas. Iš to, kiek mums teko bendrauti prieš filmavimą ir dabar, kaip jūs galvojate, aš turiu ADHD ar neturiu? Pirmas klausimas su tokia kompromato gaidelė. Jo, ADHD yra tokia dabar toks saldainiukas, tokia tema saldainiukas, kurią čia lukštenam, dar neišlukštenom. Nauja tema visumoj medicinoje, tai yra kokių gerų 15-20 metų tema, kur jau mes pradėjom garsiau apie tai kalbėti.
Tai įsivaizduokit, ką tai reiškia žmonijos aspektu 20 metų medicinoje. Labai tai nedaug. Visiškai. Ir jeigu taip vat nepabėgt nuo jūsų klausimo, ar aš turiu, ar neturiu, yra man ar nėra, nežinau, nuoširdžiai. Taip negalima pasakyti, vat tiesiog žiūrinti žmogų iš elgesio? Kartais galima, o kartais labai negalima. Ir aš turiu tokių žmonių, su kuriais aš dirbu, mėnesis iš mėnesio, jie atvyksta į vizitus, ir mes tik po 2 metų darbo kartu prieinam prie to, kad klausyk, o gal čia tai, o gal dabar patyrinėkim, nes šitas sutrikimas, jisai yra labai apaugantis kitais sutrikimais. Nerimo, depresijos, nenoriu daug pavadinimų, bet visi obsesijos, kompulsijos, autizmo tam tikras spektras. Tai yra labai labai toksai magnetinis susirgimas. Bet ar pagrindas yra būtent ADHD ir ant jo auga būtent tie dalykai? Va čia yra klausimas, kur višta, kur kiaušinis. Aha. Bet kol mes nenulukštena, mes ADHD kartais negalim pamatyti. Kartais žmonės ateina labai gražiai išsiskaitę ir išsiedukavę ir tiksliškai save pateikia daktarui. O kartais daktaras yra tas, kuris lukštena ir mes klausimas po klausimo prieinam prie to, ar yra ar nėra. O jeigu jau dabar atėjom, tai gal tada ir eikim kryptingai, bandydami atsakyti į šitą va, depresiją sugydėm, nerimo sutrikimą sugydėm, santykius prasisprendėm, ne, kas dažnai yra iššūkis žmonėm įvairiausius turint psichikos sutrikimus būti santykiuose. Ne, gyvenimą apsitvarkim, vis tiek man yra negerai. Aha. Tai va, ir tada prasideda jau kryptinga diagnostika šito susirgimo. Tai va, tikrai negaliu atsakyti, gal yra, gal nėra. Jau gavau su diagnoze išėjus. Jo. Tai aš tokią statistiką išsitraukiau, kad maždaug 5-7% vaikų pasaulyje diagnozuojami ADHD. Suaugusių tarpe šis dažnis yra apie 2,5%. Ar tiksli statistika? Pavyzdžiui, Lietuvos situacija. Žinokit, labai nenoriu kalbėti skaičiais, nes jie taip keičiasi ir tokie yra skirtingi Lietuvoje, Amerikoje ar ten Olandijoje kokioj. Tai... Bet tai plius minus, ar mes čia kalbam apie šitus minus skaičius, ar čia 10 kartų padauginti reiktų? Ne, daugint nereikėtų. Taip labai stipriai, bet kad yra ypač suaugusiųjų amžiuje šiuo metu yra labai didelis diagnostinis proveržis, nors visumoje susirgimas yra vaikystės autizmas. Ne, vaikystėje diagnozuojamas susirgimas. Tai ką tai reiškia, kad tai yra žmonės, kuriem vaikystėje nebuvo nustatyta. Ir todėl yra dabar labai didelis šuolis. O vaikų amžiuje daug maž, taip jeigu imtumėm tendenciją, pastarųjų kokių 10 metų, tie skaičiukai truputį augantis, bet ne taip grėsmingai kaip suaugusių amžiuje. Supratau. Todėl, kad kaip yra, dar kokį 15-20 metų atgal tas sutrikimas jis buvo diagnozuojamas, bet tikrai sutrikusiems vaikams, kur jau aiškiai matėsi, kad šitas vaikas iškrenta iš visos. O tie, kurie buvo aukšto intelekto, aukštų adaptacijų, jie buvo pražiūrėti. Tai čia turi omenyje jau tokius, kur vat, kaip aš paklausiau, ne, ar aš turiu, tai galima buvo tiesiai šviesiai ir pasakyti, kad turi. O dabar jau diagnozuoju ir pas tuos, kur nepamatytum. Taip, jau pavyzdžiui, tie disociuojantis, nes ADHD turi daug skirtingų veidų. Taip, grįšim. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Žiūri mus, žmonės ir nežino, kas tas, ką apie kokį čia mas kodinį, tokį pavadinimą kalbam, tai kas tas yra dėmesio trūkumo ir hiperaktyvumo sindromas ADHD, jeigu taip trumpai paaiškinu žmonėm, kurie nu, norėtų suprasti, kas tai yra. Aktyvumo ir dėmesio sutrikimas. Tai jisai vat apima kelias skiltis. Aktyvumo dar kartais hiperaktyvumo vadinam. Tai kai žmogus jisai negali nustikti. Jis negali nustikti vietoje, nusėdėti. Jisai visą laiką juda, jisai visą laiką muistosi, suka kažkur tai kažką. Tai klasėje negali išsėdėti, atsistoja, atsisėda, keičia kūno padėtį.
Tai va tas judėjimas, nuolatinis poreikis judėti, nenustikti. Sėkmingai tai gali būti nerimo išraiška, bet jeigu prie šito sutrikimo, tai va tas... Aš klausau jūsų ir aš jau taip apie vakar ir savo draugės komentarą. Sako, gal tu netyčia turi, nes sako, tu negali nusėdė, aš ir taip atsistoju, aš einu kažkur kažką padarau. Tai sėkmingai gali būti nerimo išraiška, ne? Ir... O gal cholerikas tiesiog? Charakterio išraiška. Mm-hmm. Taip, va, kas gerai. Irgi viskas. Okay. Tai va, tai vienas komponentas. Antras komponentas tiesiog nesukaupiamas dėmesys arba sunkiai sukaupiamas dėmesys. Ne? Negaliu ilgai skaityti, negaliu iki galo perskaityti, atidėlioju visi vengimo tie būdai. Mm. Ne? Greitai nuobodu. Arba dar kas būdinga hiperdėmesys. Wow, man dabar įdomu tapo slidinėjimas. Ir šitie žmonės, jie pripasakome, šiaip ADHD žmonės labai dažnai turi tokį gerą jumoro jausmą iš savo istorijų. Tai pripasako, kaip ten susipirko visą įrangą, viską, nuvažiavo lygiai vieną kartą, dabar viskas jau man nebeįdomu, bet kaip man įdomu ten koksai, nežinau, dailylenčių kalimas. Ir tada viskas ten, sako, daktare, aš susipirkau visą garso įrangą, kolonėlės, mikšerius, viską, net neišpakavau, nes kol viskas atėjo, praėjo. Wow. Praėjo interesas. Antiek, ne? Antiek. Tai tas hiperfokusas irgi yra DHD simptomas, ne? Kad įdomu, nes kai sako, šiti žmonės negali susikaupti, oho, dar kartais kaip gali, kad mes be sutrikimo kartais taip galėtumėm. Bet tai yra išsenkantis tas dėmesys ir po to viskas, ką nori tą daryk, aš neįsiu prie tos veiklos. Ar tai yra taip, kad šie žmonės su šiuo simptomu negali turėti ilgalaikio hobio? Jie linkia labai keisti hobius. Ir jie tampa ten profesionalai labai greitai. Nes jų tas hiperfokusas ten iki detalių išnagrinėja. Tai jie realiai all in eina į vieną dalyką, išanalizuoja iki detalių. Iki visko susiperka, iki visko išbando, iki visko susitraumuoja kaip taisyklė, nes didelis trauminis dalykas irgi yra šito sutrikimo būdingas simptomas. Tai va, tai ateina pas mane, tai su viena langeta, tai su kita langeta. Tai va, Tai tas dėmesio gal net aš sakyčiau ne tai, kad negebėjimas sukaupti, bet netoligumas gali būti iki visiško nuobodulio ir to tokio hiperfokuso jau net nesveikai didelio hiperfokuso. Ir tas multitaskingas, kaip žmonės vadina, va, tai ten įdomu, tai ten, bet niekas ne iki galo. Ir o dieve, pradėjau tvarkyti kambarį, o atsiradau ten nežinia kur. Negebėjimas išbaigti veiklos iki galo. Atrodo, jei kažko, tai aš ten nejau. O jau darai kažką kitą. Tai vat būtent, kur aš sakiau, tos veiko dėmesio apibrėžimą, kad mūsų dėmesys jisai geba išskirti svarbiausias detales, ten tarkim iš 8 matomų 2 objektus svarbiausius ir ko aš ten nejau. Tai vat šitiem žmonėm jie daug objektų mato ir jie negali pasirinkti kartais, kuris čia yra svarbiausias ir paskirti reikiamo kiekio. Ai, prioritizuoti nemoka. Taip, vat, nes dėmesys reikalingas tam, kad virstų į veiksmą. Tai jie negeba va tik iki galo paversti veiksmą. O kiek nors dėmesys ir ADHD susijęs su atmintim? Taip, dėmesys reikalingas tam, kad įsiminčiau. Aha. Ir kartais žmonės sako, man atminties sutrikimas. Nebūtinai. Jūs negebat susikaupti, todėl negebat įsiminti. Tai yra sekantis produktas psichikos atmintis. O dabar mes, taip jūs paminėjot, visus tuos tris faktorius. Ar tai gali būti skirti, tarsime, gali pa žmogų būti vienas dalykas, ar jau ta ADHD diagnozė yra tik tada, kai turi visų komponentų tai čia kažkokį būtų... tai tokį derinį? Mhm, tai va čia ir būtų tie skirtingi ADHD tipai. Ok, prasieikim per juos. Prasieikim per juos. Vienas iš jų būtų, kai dominuoja hiperaktyvumas. A, tai išeina, kad kažkas tai iš jų turi dominuo. A, ok, supratau. Vienas iš jų, kai dominuoja hiperaktyvumas ir hiperaktyvus vaikai, kai yra klasėje, ar ateina į kliniką,
Tai jie pačiupinės viską. Nuo gėlės lapo, iki krano, iki servetėlių, iki darką, duosi jiems žaislus, jie išpils, nesukru... Ne, jau išrykštais tais atvejais. Jeigu mažiau išrykštais, tai tie tokie besimuistantis, bespurdantis žmonės, besisukiojantis, kramtantis, odelės, lupinėjantis, darantis, nes jų kūnas tiesiog šoka, jiems yra labai sunku, va ten tas dopaminas, žodžiu, netolygus. Kitas dalykas, kita grupė žmonių, ne, kurie turi daugiau tiesiog dėmesio sutrikimą. Tai jie tokie kaip disocijuojantis, jie likiai iškrenta. Ant jų labai dažnai vaikystė sako, nu, tas varnas skaičiuoja pro langą, arba ta tai svajotoja. Merginom labiau būdingas šitas tipas. Nereiškia, kad vaikinam negali, bet lik labiau merginos turi šitą. Tai jos kaip tik tokios sulėtintos atrodo, jos sakau, nu, nes merginom labiau. Tai šitie žmonės, jie tokie kaip tik prilėtinti, lik tai flegmatikai, bet jie iš tikrųjų tiesiog nesusikaupia ir jie labai kenčia nuo nuobodulio. Sako, nu taip, nuobodu, aš tiesiog negaliu ištverti tos pamokos ir mano mama suprato šitą dalyką ir man leisdavo neiti. Už tą aš jai labai dėkinga. Arba tada jau, jeigu jie negali pasitraukti iš situacijos, tai jie disocijuoja. Į fantazijų pasaulį, į dar kažkokias detales pro langą, ten dar ką. Tai va tas disociacinis, ne, dėmesio. Iš šie žmonės greičiausiai šitos laidos iki galo nepažiūrės. Per kelis kartus. Per kelis kartus. Supratau. Yra galimybė, jeigu iki čia da žiūrėjo. Taip. Gerai. Ir tai trečia va. Dar. Ir trečia kategorija, tai būtų mišrusis tipas. Ir tai turbūt gal dažniausias būtų. Visko po truputį. Visko po truputį. Vieniem daugiau dominuoja hiperaktyvumas plus dėmes. Nes kaip tu gali būti toks hiperaktyvus ir turėti gerą dėmesį, jeigu tu nenusėdi. Mhm. Aišku, kad mišrus tipas. Ane? Arba tai va tas disociacinis, jis daugiau toks gal kaip atskiras gali būti, bet jeigu yra hiperaktyvumas, tai dėmesio sutrikimas aišku yra. Ir mes turim tą mišrųjį tipą. Dar yra tokie subtilumai apie šitą susirgimą kalbant. Yra trauminės kilmės ADHD. Turit omeny fizinės traumos ar emocinės traumos? Emocinės gal daugiau. Emocinės. Nebent fizinė buvo tokia stipri, kad paveiktas žmogus yra emociškai. O ką turit omeny emocinė? Žmogaus praradimas, skirybos, dar kažkas? Arba nematymas, negirdėjimas, neatreagavimas. Nematymas fiziškai ar nematymas? Nu, tos telefoninės mamos. A. Ne? Ar ten kokie augimas disfunkciniai šeimoj? Vat gal ir pakalbėkime apie priežastis, iš kur atsiranda visą tai. Viena iš jų aš besiruošiant laidai skaičiau, kad tai yra stresas šeimoje, tai reiškia besipykstantis tėvai, stresinė aplinka šeimoje ir tai viena iš priežasčių, kodėl pas vaikus tai gali išsivystyti. Taip. Dar skaičiau, kad genetika lemia labai didžiąją dalim, 70% genetikos yra padarinys. Tai išeina, kad tėvai turėjo ir tada pas vaiką, ar tėvai turėjo kažkokius tai, nežinau, ypatingus dalykus, jie gal neturėjo, bet turėjo kažką tai, kad pas vaikus tai atsirado. Gal gali tada plačiau papasakoti? Taip, tai jeigu apie kilmę, tai tikrai didelis akcentas yra genetikai. Ir jeigu taip jau morfologiškai, tai visumoje tai yra neurologinis susirgimas. Tai yra tiesiog truputį kitaip smegenis, smegenų jungtis, kitokia neuromediatorių vaikščiojimas. Ir tai jau yra, kaip aš vadinu, gamtos dalykas. Bet kartais tos gamtos nebūna labai daug. Gal kažkiek, gali būti, kad tėvai turėjo mažos išraiškos ADHD. Genetinis faktorius tikrai yra. Bet lygiai taip pat, genetinis yra ar nėra, mes tam tikras patirtis savo šeimoje turim visi. Ir jeigu genetiškai turintis vaikas auga teisingoje aplinkoje, mylinčioje, šiltoje, priimančioje, atspindinčioje, dar kažkaip, jo ADHD dalykai gali būti labai nedaug išreikšti. Ir tai gali būti net taip visai plastiškai ir išeinama be sutrikimo net dalykų. Lygiai taip pat, jeigu ADHD genetiškai pakoduotas vaikas auga disfunkciniai šeimoje, ten, kur pykstasi, mušasi, girtauja, nemyli, negirdi, nemato, tai net be genetikos jis gali būti taip stipriai išreikštas, kad mes, va čia ta, kur sakiau, trauminės kilmės,
kad tai buvo vienintelis būdas per hiperaktyvumą, per nesusikaupimą gauti dėmesio. Mm. Neigiamas dėmesys irgi yra dėmesys. Jeigu aš jo negaunu kitų būdų, tai šitų gausiu tikrai. Ar man tai padeda? Ne. Ar aš esu išmokintas kitų būdų? Ne. Ir kai mes turim ir genetiką, ir traumišką vaikystės patirtį, tai va čia tie sunkiausi atvejai yra. Kai vaikas augęs smurtinėje aplinkoje, fizinio smurto patyręs, seksualinio, nepriežiūros, augimas, globos namuose, artimųjų netektis, tai yra didelės trauminės patirtis, kurios pati trauma duoda neurologinius pakitimus smegenyse. Jau taip yra ištirta, aiškiai ištirta. Ir emocinė trauma labiausiai jinai pažeidžia frontalinės skirtis kaktinės, kurios atsakingos už emocijas. Mhm. Ir va čia va visas tas paveikslas, kad liktai ADHD neurologinis, trauma galų galo padaro neurologinius pokyčius ir tai, ką aš turiu kaip išraišką, gali atrodyti labai ADHD, nors jeigu padalintumėm priežastingumą įtakojusi, tai 50% tam, 50%. Ne? Ir jeigu taip dabar nušokčiau tokį didelį žingsnį į pagalbą, tai pagalba ir būtų labai stipriai apimanti visas priežastis, ne tik tai tą genetiką. Aš dabar klausau jūsų ir galvoju, mes jau kelintą laidą čia filmuojam ir prieš tai turėjom psichologą, su kuriuo kalbėjom apie baimės ir jog baimės atsiranda irgi iš vaikystės ir iš tėvų ir taip toliau. Ir dabar girdžiu apie tai ir aš galvoju, kokia yra atsakomybė tėvam, kurie nusprendžia turėti vaiką ir jį augina. Taip. Ir kai tą daro atmestinai, kaip jie žaloja tą vaiką išeina, nes po to, koks jisai užaugo. Tai yra tie pirmi, aš nežinau, kiek čia išeina, nu kokie pirmi 10 metų, tai iš viso yra, nu, tokie svarbus. Labai, labai. Labai, labai. Tokia atsakomybė, wow. Nešnekant apie tai, kad vaikas vystosi per pažeistumus. Nei vienas vaikas... Nu, jų reikia, be abejo. Taip, bet... nei vienas nesivysto be pažeistumų. Bet vieni jau yra natūralūs. Jausti alkį, šalti, taip toliau, ne, kažkokį ten negavimą tos mamos toj minutėj. Bet kiti yra tikrai nenatūralūs ir yra jų labai, labai daug. Jūsų klinika, Lotus Medica, tai jūs ten ir specializuojatės būtent šituose dalykuose ypatingai. Mes labai taip netyčia tapome ADHD, per ADHD sutrikimą žinoma klinika, nes klientas atsirado pirmesnis, negu mes jam dorai buvom pasiruošę. Mm-hmm. Ir šiaip yra labai smagu, nes klientas yra edukuotas. Man labai patinka dirbti su žmonėm, kurie yra apsiskaitę. Aš sakau, jūs man pasakykit, ką jūs žinot. Nes... O tai prašom, čia kaip matot tų technologijų ir pliusas. Taip, tai čia tai aš nesu geroji visiškai pusė. Prieš technologijas. Taip, taip, žiūrint, pusė. Ką juose veiki. Tai va, ir tada jau mes tikrai taip jau nusiteikėm, nu, nebūt paviršutiniški šitoj temoj. Ir didelis dėmesys yra nukreiptas į diagnostiką. Nes kas yra būdinga šitam sutrikimui, kai jis dabar toks jau ale populiarus tapo, savidiagnostika. Žmonės išsitraukia klausimyną, užsipildo jį taip, kaip nuo savęs supranta. Subjektyviai. Dar aišku, kažkur tai perskaito, a, čia apie mane, bet gal ne aš toksai nesu. Ir taip. Kitą pažymį. Nu, tai kur gražiau, kur geriau. Norėčiau toks būti, bet kur, žinot, norėčiau toks būti, bet galvoju, kad ir esu. Neseniai buvo toksai atvejis vieno jauno žmogaus ir buvo nediagnozuotais, užpildė visus klausimynus klinikoje su psichologu ir daktaro išvalga buvo, kad nėra sutrikimo. Tai buvo labai piktas žmogus. Sako, ašgi viską teisingai užpildžiau. Bet aš sakau, čiagi geroji žinia, jūs neturite sutrikimo. Tai toks lyg norėtų, ne? Jo. Tai žmogus jau pildydamas žinojo, kad teisingai pildo, kas tai yra teisingai, nežinau, kad būtų sutrikimas. Jeigu mes galėtume pakalbėti apie tuos ženklius skirtumus, kur žmonės galėtų patys išvelgti, nu, ne savi diagnostiką užsiimti, bet kur galėtų tokį red flagą matyti, kad galbūt reiktų man čia jau nueiti pasitikrinti. Ypač tai galbūt, kur sakėt, vat, labiau moterim būdinga, bet vyram būdinga tas ir tas baimė apsilankyti pas psichiatrą, pas psichologą. Nu, gėdinga,
ar dar kažkaip, nors šita stigma jau nueina ir dėl to džiugu, bet iš esmės, tarkim, nu kaip pavyzdys, vat, sako, dėmesio negali koncentruoti. Mm-hmm. O kiek vat, mes galim, tarkime, daryti darbų vienu metu? Vat, kiek gali daryti žmogus, kuris neturi jokių simptomatikų? Ir pavyzdžiui, vat, kas būdinga žmogui, kuris turi ADHD? Vat, kiek tas, koks tas darbų skaičius skiriasi? Ar yra tokių vat, kažkokių tai faktų, kur galėtumėt pasakyti? Nes labai įdomu. Šiaip multitaskingas, nu, nelietuviškas terminas, bet labai visi naudoja tas gebėjimas atlikti daug veiksmų vienu metu. Įsivaizduojat multitasking vieną žodį, čia kiek jis įvardinat. Taip, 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 todėl. Visas sakinys. Taip, tai visumoj per žmonijos raidą yra būdingas moterim. Moteris čia yra profesionalės. Jos rinko uogas, matė vaikus ir ten viską, ne? Tai, tai visumoj, kad vyrai tai mažiau geba negu moteris, tai yra normalu. Ne, vyrai koncentruojasi į vieną dalyką ir tai yra su lytim labiau susijęs dalykas, kad jiems taip yra labiau įmanoma. Ant to pykti negalima. Ant to pykti negalima, nereikia, reikia tai gerbti. Ačiū. Ir pagyrimas moterim, nes aš kartais, kai stebiu moteris, kurios geba namie žiūrėti, girdėti žinias, kalbėti su drauge, gaminti, valgyti ir dar kažką tai skaityti. Messengeriu atsakyti taip, taip. Žinutės. Ir aš buvau, ta prasme, aš kai žiūriu filmą, iš manęs juokiasi, bet jeigu aš žiūriu filmą ir man, pavyzdžiui, draugai šalia, ar kažkas tai, klausyk, aš sustabdau, ką? Aš, nes aš sakau, aš negaliu kitaip susikalbėti. Aš turiu arba čia, arba ten. Nu kaip tu negali taip žiūrėti filmą? Nu negaliu aš taip žiūrėti filmą. Taip, yra ir dalis moterų tokių, bet tai yra labiau vyram būdingas, tas dėmesio stiprus fokusas į vieną veiksmą. Moteris labiau jos tikrai geba padalinti tą... Tai gerai, jeigu moteris geba padalinti, kiek jinai gali maksimaliai sveika be jokių sindromų moteris, kiek gali dar individualu. Būti? Labai individualu. Individualu. Bet tas skirtumas yra ženklus tarp, kad mes galėtume matyti, nu galvot, jeigu moteris ten jau 10 darbų bando vienu metu padaryti, gal jau čia reiktų susirūpinti. Taip, klausimas, kiek jinai savyje yra rami arba nerami. Darant tos darbus. Darant tos darbus, ne? Nes tai gali būti tas super, super daug darbų darimas vienu metu, gali būti nerimo išraiška. Ane? Ai, tai vyrui, turbūt, jeigu jisai stengiasi padaryti 3-4 darbus vienu metu ir dėl to nerimauja, ai, čia ne to nespėjau, bramba, bet jo, reikia padaryti. Jo, daugiau tokio nerimo. Tai tada jau čia reiktų susirūpinti. Jo, tokio stipraus tokio pareigos jausmo savyje, bet per nerimastinga ta išraiška, kad bijau nuvilti, bijau neatlikti, bijau neuždirbti ir tada dar skambinsiu, dar rašysiu, dar tada. Tai mes išvystom šitas savybės multitaskingo, ypač dabar, kai dalį ten darom per kompiuterį ir kažką čia išvystomi, bet klausimas, kiek tai produktyvu ir kiek tai nevargina. Jeigu aš vienu metu galiu daryti 3 darbus, ne? Pavyzdžiui, man yra visiškai įprasta rašyti receptą ir kalbėti su žmogum ir žiūrėti, kaip ten e-sveikata. Sako, daktarė, tai aš patylėsiu. Sakau, ne. Bet čia įgūdis. Ne? Tai normalu daryti. Turbūt ypač vyras taip galėtų pasakyti, nes aš irgi taip visą laiką reaguoju, kai kažkam kažką pasakoju ir kažkas dar kažką rašo. Aš sakau, tai parašykit. Aš, ne, tai jūs, o aš iš savo prizmės galvoju, kad taip, nu, neįmanoma to. Neįmanoma, taip. Taip, man atrodo neįmanoma. Taip, tai va, tai įmanoma ir netgi nekainuoja pastangų daug. Ne? Bet jeigu jau tas multitaskingas yra toksai, kad ir tą grebiau, ir kitą, ir penktą, ir nieko nepabaigiau, ir ant galų galo jaučiuosi dar labiau nerimastingas, nes aš vis nepadariau, ką reikėjo. Tai čia galim kalbėti apie dėmesio stokos dalykus, kad aš negaliu išgrininti savo dėmesio, kuriai vietai šiuo metu jo reikia ir kiek. Ir negaliu paskirti vat, tai, kad įvyktų darbas iki pabaigos. O jūs užsiminėte apie tai, kad vat, buvo žmogus nusivylęs. Jog jisai nebuvo jam diagnozuoti ADHD. Kiek iš to skaičiau žmonių, kurie apsilanko pas jūs klinikoje, jūsų praktikoje, savi diagnozuoja, bet iš tikrųjų nėra? Žinokit, nedaug. Ai, nedaug? Nedaug. Taip, tiksliai skaičiaus nepasakysiu, nes ne aš viena dirbu, yra daug gydytojų, bet taip jeigu pagal psichodiagnostiką, kurią man tenka peržvelgti, kokie 5% iš tų, kurie kreipiasi. Ok, o tie 5%, kurie tą savę diagnozę užsijama,
ką jie bando po to paslėpti. Nes aš įsivaizduoju, kad bent jau aš esu girdėjęs tokių dalykų iš savo rato, kurie sako ten vadovai. Įmonių sako, kreipiasi į mane ten tinginį, sako, nieko nedirba. Ir dar sako, tėjo, sako, pasidėmėsiu sutrikimas, atnešė raštus ir tipo, jis negali dirbti. Tai vat man įdomu, ta tinginystė, kažkokia tai režimo nebuvimą bando paslėpti po to diagnozę. Nes, nu, kas bando, kodėl jie savo tai nori diagnozuoti žmonės? Kokia ta priežastis? Nu, vat aš gyvenu ir aš niekada net nepagalvojau, kad nueiti ne testą pasidaryti. O pas jos tas yra noras save diagnozuoti. Iš ko tas noras atsiranda? Antrinės naudos. Ką man duos tą diagnozę? Ar aš noriu pasveikti ir rasti kitokias adaptacijas, ar aš noriu nedaryti tai, ko iš manęs nu, tikimasi gal visuomeniai, ar šeimoje ten dar šeimoje natūralios galbūt, ten, pareigos kažkokios yra, ne, ten apimančios būti vaikų auklėjimą, dar kažką. Tai antrinės naudos yra stiprus dalykas. Klausimas, kiek žmogus tame yra sąmoningas. Tai jis nenorėdamas kažko tai daryti, šiek tiek pritingęs, ieško priežasčių ir būdų to išvengti per lygą. Taip išėjau. Ir dažnai pasąmoningai. Netyčia. Nes kitaip nemoku būti. Aha. Tos tokios, nu, neefektyvios adaptacijos. Aš taip prisitaikiau. Aš taip išmokau irgi tam tikram etape. Nenori keistis. Nemoku. Ai, nemoku. Nemoku, neturiu jėgų. Arba nesu motivuotas. Va čia apie tas nenoriu, kad yra kategorija žmonių, kad nenoriu. Taip. Gal ne tokia didelė. Jeigu taip kalbant apie tą savidiagnostiką, kas mano patyrime, tai kartais mes nustatom žymiai mažesnį kiekį arba išreikštumą patologijos, negu žmogus jaučiasi. Tai nereiškia, kad nėra diagnozės, bet jinai nėra tokia ryški, kaip tu bandai perteikti. Norėtųsi, kad žmonės ne tik išgirstų, kas tai yra, bet mes galėtume duoti ir praktinių patarimų, tie, kurie klausosi, galbūt neturi galimybės kreiptis į psichiatrus dėl pinigų stokos. Galbūt... Gal ne visada gal reikia. Gal nereikia. Kartais, jeigu žmogui aišku, tikrai aišku, tai tik pereinam prie žingsnelio, ką daryti. Taip, tai vat ir pereikim prie tų praktikų. Ne? Tai kaip padėti sau susikaupti? Paprastas klausimas. Kaip padėti sau susikaupti? Pirmiausiai, turbūt, kad reiktų atsakyti klausimą, kiek aš esu pailsėjęs, kad galėčiau susikaupti. Na, įsivaizduokim, išsimiegojau 9 valandas. Priverčiau save atsigulti 10 vakaro. Atsikėliau ryte, vaikštau, pasivaikščiau, atsisėdau rašyti straipsnio. Ir negaliu. Ir nesigauna. Ir negaliu. Ir vat girdžiu, ten kažkas tai už lango grežia, erzina jau. Ir čia šuo vaikšto, tak, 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 nusipurtė čepsi. Ir čia tas, niekaip negaliu susikaupti. Kaip padėti savo susikaupti? Jo, tai žinokit, tokių patarimų ir net visų ten daug ir įrašų, ir lentelių, ir straipsnių, jų tikrai yra daug. Internete galima rasti labai daug. O kaip ieškoti? Man labai patinka ADHD grupė internete. Aha. Ir jie ten iš tikrųjų žmonės dalinasi protingais dalykais ir straipsniais. Tik tai man, kur tokia slidi riba tarp to, kad dalinuosi ir tarp to, kad patarinėju kitam. Tai va šiaip labai fainai tas klaida, nes ADHD žmonėm tai, kas buvo efektyvu kurį laiką, būdinga, kad po kurio laiko tampa nebeefektyvu. Ir jie būdus, kurie jiems padėjo susikaupti, pavyzdžiui, ten kokio dienino susidarimas, ar ten struktūra, atsikėliau, prausiuosi tiek ir tiek roso prabėgų, dar kažkas, gali būti labai efektyvu. Bet... Tai čia režimo dėliojimas, minutė į minutę, ką turiu kada daryti. Taip, jeigu tai manoma, nes kas ir yra sergantis žmogus ADHD, kad jisai labai aiškiai protų supranta, bet kartais tai yra taip neįmanoma. Iki visiškai neįmanoma. Kur tai yra atskirtis iki to neįmanoma? Kas vyksta, kodėl jam neįmanoma? Nu, tai žodis, gerai, vat priminimas atėjo man. Aha, dabar reikia išeiti pasivaikščioti. Nu ir einu. O tai kas pas juos neįmanoma? Jie vat pamato tą ir ką jie daro. Ne, neisiu. Bet jau čia smegenų lygmenyje. Čia va ten, kur jau mes turim truputėlį ir atleisti tuos reikalavimus. Ne? Kad tai yra didelė rekomendacija, režimas, struktūra, mityba, sportas. Bet kai kur tai yra tikrai neįmanoma. O
O koks būtų vat, idealios dienos režimas žmogui, kuris turi šį sindromą? Kaip tas dienos režimas turėtų atrodyti? Aš yra toks protokolas? Ne, nėra. Ir tarkim, kai mes turim psichodiagnostinį tą visą didelį ištyrimą, man labai patinka vat, jį taip įdėmiai perskaityti ir žiūrėti, kas šitam žmogui galėtų būti efektyvu, kas visiškai neefektyvu. Ir gal tai yra visiškai individualistiškas asmenybė. Ir darbas komandoje jam yra neįmanomas. Niekada tu laikyki kokio nori režimo, jis komandoje nepadirbs. Gal tai turi būti darbas su pertraukomis. Pusvalandį dirbu 10 minučių pertrauką, gal pusvalandį dirbu 2 valandos pertrauką. Kiek tai yra įmanoma man, mano smegenim ir mano charakteriui. Ne? Gal tai turi būti absoliučiai laisvai samdomas žmogus. Gal dar kažkas. Taip, tai va tas toksai, va vėl mes po visos psichodiagnostikos mes aptariam, kas vis dėlto tau būtų įmanoma. Vat pasižiūrėk, tu šitas savybės turi, šitas savybės, tai to sveikos gyvensenos va tos rekomendacijos tinka visiem. Klausimas, kiek tiem žmonėm tai yra įmanoma. Jeigu įmanoma, tai tada jau labai apeliuojami tą valios komponentą, nes jeigu žmogus nedarys, nesiformuoja nauji elgesio modeliai. Nes performuoti elgesį tai reikia kartoti. Kartoti teisingai elgesį. Tai šitiem žmonėm to reikia. Reikia. Nes aš dabar galvoju, nu, žinot, jūs sakot, gal neįmanoma, įmanoma, nu, bet tarkim, dabar, nežinau, nu, nusprendžiu sportuoti rytais. Nu ir viskas, nu, užsivedu žadintuvą 6, kad ir kaip sunku bebūtų, keliuosi einu, sportuoju, taip sunku, ten savaitę, 2 mėnesį, ten keikiasi ant savęs, kokia čia nesąmonė darai, bet po mėnesių žiūri, persilauži ir jau viskas sportuoja. Ar tam žmogui, kuris turi ADHD, jam irgi taip drastiškai tą daryti, ar jau reiktų kažkokį tai taikyti būdą švelnesnį, kad į tą režimą įeitų, negu žmogui, kuris neturi tos simptomatikos? Aš dabar išlaukiau momento, kada galiu atsakyti vieną iš jūsų pradžioje pateiktų klausimų. Ar man yra ADHD? Ne, nėra. po pusantros valandos psichiatrinės analizės. Truputėlį užtrukom. Jeigu jum, taip kaip jūs sakote, ne, atsikėliau, susidariau struktūrą, keliuosi, darausi po savaitės 2, peržengiau, turiu malonumą iš viso to ir nekažin kokie čia sunkumai. Tai tikrai sutrikimą turintis žmogus taip lengvai neperžengia, tiek daug džiaugsmo neturi, tai yra tas toks mokinimasis gyventi su liga. Ir ta liga, jinai, nu, kaip pasakyti, nesinori užklijuoti etiketės, bet reikia turėti omeny, kad jam reikia daugiau valios, daugiau pastangų. Atpildo jisai gauna kaip taisyklė mažiau iš to, ką gauna žmogus neturintis šito sutrikimo. Ane? Savipagalbos būdus reikia keisti. Sporto, gal sporto šakas, gal režimą. Jeigu nereikia, tai nėra ten ko kaitaliot. Bet jeigu išseko tas būdas ir nustojo būti efektyvus, ne, tai reikia keisti. Internete nemažai yra tų, kurie save diagnozuoja. Ir apie tai gali paskaityti formas ir taip toliau. Sklando visokie ten mitai apie tai, kaip ten geria vaistus prieš egzaminus ir panašiai. Ar galit papasakoti, kas vyksta su žmogum, kuris, pavyzdžiui, neturi ADHD, bet, nu, galbūt nelegaliai, gal iš draugo pasiskolino, dar kažką, sau nusprendęs, kad pas irgi yra dėmesio sutrikimas, geria tos vaistus. Koks yra vaistų poveikis sveikam žmogui? Ir kiek tai yra kenksminga ir kokie to gali būti ilgalaikiai padariniai? Labai įdomu. Nu, čia įvairiais pjūviais galima pasižiūrėti. Kaip ir bet kuri farmacija, jeigu jinai nereikalinga, tai nereikalinga. Tai yra chemijos dėjimas į save be taikinio. Tai tarkim, ADHD vaistai, tai jie yra stimuliuojantis vaistai, tai gali būti nuo to, kad mes turim hiperstimuliaciją, raumenų trūkčiojimus ir dar ką tik tai nori, nes nėra objekto, nėra taikinio. O ką jie išskiria? Dopaminą papildomą? Tai yra dopamina reguliuojantis. A, dopamina reguliuojantis. Jo. Tai va, iki tie, kad mes neturime efekto. Visiškai neturime efekto. Ir tarkim, netgi kartais, kai mes diagnozuojam, bet ir taip gydom, ir kitaip, ir dozę pakeliam.
jokio efekto. Tai tada klaustukas, ar tikrai, ar tikrai čia šita diagnozė. Nes jeigu tikrai, tikrai, tai dažniausiai gydant šitais vaistais yra efektas. Reiškia, sveikas žmogus gali net nepajausti, kad išgeria, kaip kokį multivitaminą išgeria. Nes nėra taikinio. Aha, okei. Okay, bet įdomu. Gali turėti šalutinės reakcijas. O kokios būtų šalutinės? Įvairios. Sakau, vat... Raumenų trūkčiojimas. Raumenų trūkčiojimas, širdies spaudimo kilimai, kritimai. Ir prakaitavimas gausiasis tada. Prakaitavimas, tikai, kraujo spaudimo, tachikardijos visokie priepoliai, o, tai nerimo jau, priepoliai. Tai čia jau link mirties einat kažkur, tai jau širdis ten taip toliau. Jau. Nu, mirties gal ne, bet kad tai nėra malonu, tai taip. Mhm. Lygiai taip pat tos šalutinės reakcijos gali būti ir žmogui turinčiam ADHD. Tai čia jau ta tokia atskira tema, kaip gydytis, kaip vaisto tolerancija, kokios dozės ir taip toliau. Kitas dalykas, jeigu žmogus vartoja vaistą, kuris jam nėra reikalingas, tai yra stimulantų klasė, tai mes visada esam rizikoje priprasti. Priprasti ir gydantis šitą susirgimą. Irgi tai yra nu, tas toks didelis nuoseklus pacientų ir psichiatro darbas apie tai, kiek to vaisto reikia. O kada nereikia? Gali būti gydymo pertraukos, negali būti gydymo pertraukų. Didesnė dozė, mažesnė dozė, toleruojama, netoleruojama. Tai jeigu žmogus užsiėmė ten savidiagnostiką, gauna, vartoja, tai jisai pratinasi prie to, ko jam iš vis nereikia. Mhm. Na, ir kartais būna net taip gaila, kai norisi parašyti tą vaistą žmogui, kuriam tikrai reikia, jie sako, ne, aš čia priprasiu, aš čia girdėjau, aš čia mačiau. Tai, nu, atrodo, kad ten, kur nereikia, tai žmonės vartoja ir tada įbaimina tuos, kuriem ten trumpalaikiam vartojimui labai efektyvu būtų. Mes nesenai laidoje turėjome komikę stand-uperę Vitą Žibą, kuri ir išgyveno depresinį, iki šiol vartoja vaistus ir išgelbėjo tiesiog tie vaistai. Ir valio. Tai, o aš esu iš tų žmonių, kuris šiaip vidui tai bijo. Nes irgi buvau prisiklausęs ir panašiai. Ir man tai atrodo baisu, bet kai girdi tas gražiasias istorijas ir supranti, kad reikia dirbti su psichiatru ir tvarkyti šitus dalykus, tada visai kitaip viskas atrodo. Taip. Svarbiausia, neužsiimti saviugdą. Tai ir dabar... kreiptis vis dar yra labai didelis. Aš kaip sakau, aš negaliu jūsų paprašyti nebijoti, bet jūs ateikite bijodami. Mhm. Ir mes diskutuokime, nes kaip mes prieinam konsultacijoje prie gydymo taško, tai aš sakau, kokiu turite baimių dėl gydymo? Ir kartais išsako žmonės įvairiausias baimės. Aš ten ir priprasiu, ir ten daržovė būsiu, ir ten dar kažkaip. Tai irgi mūsų didelė darbo užduotis yra paneigti baimės ir paaiškinti, kas tikra, kas netikra. Taip yra tikimybė, kad priprasit, bet jeigu vartosit tiek ir tiek laiko, nepertraukiamai, tada taip. O koks yra tas laikas? Vat labai įdomu, jeigu taip pažiūrėti, ane? Mhm. Kiek trunka gydymas ir kiek yra jau, kaip sakot, vat galima apie priprasit? Apie kurį sutrikimą? Apie ADHD, tarkim. A. Šitas sutrikimas, kaip kartai žmonės skuba jį diagnozuotis ir pradėti gydyti, aš sakau, mes niekur neskubam. Jeigu jis yra, tai jis kaip buvo, taip ir bus. Mhm. Nes jis neurologiškas yra. Ne? Tai va tas gydymas, jisai gali būti tiek, kad žmogus stabilizavosi ir išmoko naujų adaptacijų ir vaistais gydymas tapo nebereikalingas. Mhm. Ir tikrai turiu tokių žmonių. Ir labai labai smagu turėti juos. Pradėjot su vaistais, tuo pačiu metu vykdėt adaptacijas ir tada išmoko gyventi jau ir nebereikia vaistų. Ir nebereikia vaistų. Tai yra mano pirmas pacientas, aš labai taip su šypsena atsimenu jo pirmus vizitus, jisai atėjo, kai aš buvau visiškai nenusteikus diagnozuoti šito susirgimo, jisai sakė, daktare, mano dėmesys yra toks, kaip aš visiškai migloju, aš nieko nematau. Ir jeigu aš išgeriu vaistus, jisai pasidaro toks aštrus kaip lazerio spindulys. Aš dar labai noriu paliesti technologijas, nes mes pradžioj palietėm tuos kompiuterius, planšetės, socialinius tinklus. Ir man labai įdomu, jeigu, pavyzdžiui, žmogus neturi ADHD, suaugęs, tarkim, ne, ar gali ADHD išsivystyti nuo to perteklinio socialinių tinklų naudojimo šiais laikais? Į dešimtuką.
ir siunčiam pedagogam. Taip. Ir kiek gali trukti tas visas laikas nuo nuodo pradžios iki diagnozės suaugusio žmogaus gyvenime? Priklausomai kiek kokį polinkį turėjo, kokią genetiką žmogus turėjo, kiek trauminės patirties turėjo arba neturėjo. Va visi tie faktoriai įtakojantis bendrą žmogaus psichikos sveikatą. Ir jeigu jisai tų pažeistumų turėjo daugiau, jo komplektukas yra rizikingas, tai jis bus pažeistas greičiau. Žodžiu, 10 metų... Ir... Oi, tiek daug nereikia. Nereikia tiek daug? Ne, ai, aš tai, va, tai... tai per 10 metų jau mes nuo 12 sekundžių, ar kiek, nuo 20 sekundžių iki 8 sekundžių nuėjom. Nuo 12 iki 8. Iki 8, per 20 tai, metų. Tai aš manau, kad į priklausomumą ir į ADHD simptomatikos, ne paties sutrikimo, bet simptomatikos vystimasi per kelis metus turbūt nueinam. Užsisėdai tik tokią porą metų, taip, žiūrėk, ir jau turi ligą. Tai čia yragi karantino rykštė. Po karantino labai pasijautė? Labai, labai, nes vaikai buvo priversti būti kompiuteryje ir rado ten tik toką, kada jis išpopuliarėjo tada. Nu gerai, tada man iš karto peršasi toks klausimas, tai kokios yra šiuolaikinio žmogaus tendencijos, jeigu mes nesustabdysim to socialinio tinklo, greičiausiai taip ir nenutiks, kas tada grėsia? Nu kažkaip transformuosimės į kažką, bet jeigu kalbant apie tą psichikos sveikatą, tai čia labai daug rizikų, ką mums padarys kompiuteris. O ką jūs matote, kokias rizikas matot? Matau daug priklausomybių. Nes ekranuose yra ne tik TikTokas, yra azartiniai žaidimai, yra pirkimai, pornografija, ne? Pornografija, žmonių prekyba, ne? Tai priklausomybės ir kitos rizikos. Matau vis tokį riziką mažėti žmonių bendravimo įgūdžiams. Mes vis labiau pasižiūrėkit, kaip jaunimas, jie neskambina vieni kitiem, jie rašo. Nu, yra to. Ne, jie rašo ir dar rašo tą slenginę kalbą. Taip. Tai va, tai vis mažiau komunikacijos, susitikus irgi vėl telefone, tai vėl ta komunikacija, ne. Tai neišvengiamai nukenties ir santykiai, gebėjimas būti santykiuose, gebėjimas auginti ten toliau sekančią kartą. Nu, atitinkamai raugins. Taip. Pagal savo gebėjimus jau. Man labai liūdna būna, kai aš matau metukų laiko vaiką įsodintai parduotuvės krepšelį tą vežimėlį su telefonu. Taigi parduotuviai, taigi taip įdomu vaikui turėtų būti. Man iki šiol, žinokit, įdomu parduotuviai. Man stebėsi žmonės, sako, tai kam, tai barborai užsisakyk. O aš einu į parduotuvę, taip. Aš skaitau lentynose, kažką naujo atrandu. Taip, man tai įdomu. Va tas įdomavimas jisai labai mažėja, nes mums kompiuteris jis duoda jau tokį labai susintetintą produktą. Paspausk, atėjau. Gerai, o tada vat, jeigu dar eitume toliau, dirbtinis intelektas, kiek jisai turi naudos ar... Ne tiek jau daug naudos dėmesio, nes nu, tas ChatGPT tai iš viso nereikia net koncentruotis į nieką. Parašiai, ko nori, davė atsakymą, viskas turiu. Dabar, man atrodo, iš viso per 0,00 kažkiek sekundės gauni atsakymą. Tai net ir 8 sekundžių nebereikia. Aš sakau, kad mes čia daug sekundžių dar turim. Taip, tai kaip to dirbtinio intelekto integracija į mūsų gyvenimą, kokias turės pasekmes? Dar nepradėti normalūs tyrimai apie tai, bet kad čia tiksinti bomba, tai tikrai. Tai turbūt, kad taip jeigu tokioj plačioj perspektyvoje, aš manau, kad kai kurių pareikalavimų mes tiesiog nustosim turėti. Ne? Mes nustosim norėti, kad vaikas būtų žingeidus gamtai. Nes per turbūt dar ten kokį šimtmetį tai pasidarys taip nebeaktualu ir kaip... Kaip mano vaikai sako, senoviai buvo šis dalykas. Čia tie, kuriem 9 metų. Jo, senoviai. Ar pas jūs senoviai? Čia jūs senoviai grybus rinkot. Tai aš gaunu tą tokią, nu, kažkas taps kaip natūrali žmonijos raida, bet jeigu kalbėt apie tą psichikos sveikatą, tai aišku, kad ten yra rizikų. Rizikų nustoti domėtis, vystyti intelektą, vystyti tam tikras mokslos ir sritis. Man labai smagu, kai vystosi ta visa išmanioji
kompiuterija ir visos sistemos, kad jos kažkaip taip padeda. Bet, nu, žmogus yra taip menkai sąmoningas, kad jisai labai greitai randa tos apėjimus. Ne kad padeda, bet kad man nereiktų. Mhm. Ištingėjimo. Ištingėjimo, tos antrinės naudos, taip, matot, taip. Kaip greitai. Jeigu kalbant apie va, tą ryšį su pasauliu, dabar, kai žmonės poilsio metu, tarkim, turi kažkokią pertrauką, ką jie daro, jie dažniausiai telefoną ir į telefoną. Taip. Laukia eiliai telefoną. Taip. Kiek tas telefonų, socialinių tinklų naudojimas poilsio metu, kada žmogus turėtų ilsėtis, yra kenksmingas mūsų dėmesiui? Labai, nes tai nėra poilsis. Bet žmonės yra sakys, toliau atakuoja. Tai yra neilsėjimasis, tai yra pabėgimas nuo savęs. Nes kai aš esu telefone, aš labai lengvai pasiekiu būseną nejausti savęs. O ką tuomet patartumėte daryti žmogui, kuris turi poilsio pertraukėlę, kaip tą poilsį susikurti, kad gerinti savo psichologinę sveikatą? Kokius užsiėmimus pasiūlytumėt? Jeigu valgai, tai valgyk skaniai, lėtai, jausti skonį, kvapą. Nu, bet televizorius vis tiek bus įjungtas. O jeigu be jo? A, čia labai sudėtingai, žinokit. Bet visumoje tai aš blogo tai nesiūlau, aš siūlau jausti. Mhm. Bet ar galime gebėti, nu, išeina taip, kad ką jūs sakėt, moteris gali gebėti ir valgyti skaniai ir žiūrėti televizorių, nes multitaskeris yra, vyrui ganėti, tai gali būti šiek tiek sunkiau. Bet jeigu poilsio prasme būtų labai sveiki ir moteriai nemultitaskinti tuo metu. Tai poilsis susideda iš ko? Iš to, kad... Poilsis tai yra išgebėjimo būti savyje, jausti savo kūną, savo poreikius, savo jausmus. Aha. Okay. Ir tai poilsis jisai reikalingas tam, kad aš visą tai, ką patyriau, integruočiau į save. Jeigu aš patyriau gerus dalykus, man reikia poilsio, kad jie į mane sutuptų kaip geri dalykai. Jeigu aš patyriau įtampą, man reikia poilsio tam, kad jinai nutuptų ir išeitų gal ten iš manęs anksčiau vėliau. Neužpildyti telefono ekrano. Nes tai yra apgaulė. Tai nėra poilsis. Tai yra poilsio imitavimas. Gerai, tai po mūsų šios dienos pokalbio norėtųsi vis tiek duoti žmonėm tokį kaip ir kelių žingsnių gidą, kurie galbūt įtaria, jog gali turėti simptomatiką arba neturėti šį sindromą. Ką jiems daryti, nuo ko pradėti, kokius žingsnius atlikti, ką atkreipti dėmesį ir tada kur pas jūs galima kreiptis. Tai pradėkime nuo pradžių. Nuo pradžių. Tai man labai patinka, kai žmonės va tokį užduoda klausimą, tai jeigu mūsų laida nebūtų 1,5 valandos trukmės ir aš būčiau negalėjusi jums atsakyti, kad jumise nėra DHD, aš sakyčiau, pasiskaitykite apie tai. Pasidomėkite. Nuoširdžiai, ramiai, perskaitykit tokios ir tokios literatūros. Internete labai daug iš tikrųjų ir protingų straipsnių. Ir išsiskaitykit, kiek jūs vis, nes kartais žmonėm tai yra taip įprasta, kas yra manyje, kad jie net nepavadina tai simptomu. Aš visada taip. Nu, visą gyvenimą taip gyvena, taip pripratę. Tai va, tai jie kartais, kai perskaito, tai oho, sako, aš galvau, kad ten 3-4 dalykai manyje, o aš suskaičiavau 14. Tai pirmiausia, protingas, geras, nuoširdus pasidomėjimas pačia patologija. Ir kiek aš ten ko randu. Tada kryptingas vizitas, jeigu jau diagnozės linkmene, pas gydytojo psichiatrą su savo pastebėjimais iš savo gyvenimo ir su savo pastebėjimais iš to, ką aš perskaičiau. O kiek laiko tos pastebėjimus iš gyvenimo reiktų rinkti? Nes, na, vis tiek tai yra ganėtinai tokia sudėtinga dalis ta savianalizė. Nes mes, kaip pripratę esame gyventi, tai mes tų dalykų net nematome. Ir kuomet mes perskaitome, mes galime pamatyti vieną, du dalykus, bet turbūt pas psichiatrą ateiti reiktų su tokiu sąrašiuku didesniu. Nebūtinai. Ar gali su vienu dalyku ateiti? Gali ateiti su vienu dalyku. Va, nenusėdžiu aš vietoj ant tos kėdės. Gydytoja, tai jau kaip čia? Ženklas apie poreikį poilsiui. Poilsiui, taip. Jo. Gali būti vienas, du punktai. Jūs tam ir einat pas specialistą, jisai gali užduoti tikslinius klausimus. Na, ir per tą bendravimą, pokalbį ir išsigrįžinti. Taip, tai ir yra ta konsultacija tam skirta.
Tai va, tai literatūra, persiklausimas, kas yra, tarkim, ADHD atveju svarbu, kad visa tai turi būti nuo vaikystės. Jeigu tai nėra charakterio dalykai ar kokie trauminiai dalykai, kas man įvyko ten pakeliui gyvenime, tai turi būti nuo to, kaip aš gimiau ir išraiška nuo to, kai aš turėjau pirmasias adaptacijas kaip darželis, pirma klasė, būreliai, kolektyvas, tai vis tiek yra vaikystės sutrikimas. Ir jeigu viso to nebuvo vaikystėje, tai dažniausiai tai ir nebus ta diagnozė, bus kažkokia kita diagnozė, kuri turi tą pačią išraišką. Tai va, tai knygos, savianalizė ir pasitikslinimas pas psichiatrą. Tada ką turėtų daryti psichiatras? Nukreipimas pas psichologą. Psichodiagnostika. Ir būtent psichiatras įsivertina, ką jis norėtų tikslinti. Ar emocinę skilti, ar ADHD skilti, ar autizmo skilti, ar charakterio. Galima viską daryti, kaip aš sakau. Galim viską daryti, turėsim žemėlapį. Visumoje tas tyrimas, jisai nesikeičia taip jau iš esmės. Jeigu yra, tai yra, kiek procentų, kaip ką. Ir tada sekanti konsultacija vėl grįžti pas psichiatrą, visų tų tyrimų aptarimui ir nusistatyti diagnozę. Jeigu mes niekur neskubam, mes galim palikti diskusijos objektą. Nenustatyti, bet pasakyti, vat pasižiūrėk, čia, gal dabar ir psichoterapija, ir po metų susitinkam, pažiūrėsim, kiek ko liko. Mhm. Visai būna. Ar rekomenduotumėt žmogui, kuris, tarkim, neturi jokių simptomatikų, bet dėl savęs ateiti pasitikrinti? Nu, galbūt, nežinau, įtaria, nes vat, sunkiai jam sekasi kartai susikaupti, arba ten tikrai, vat, aš esu tikrai hiperaktyvus, nes aš tikrai nenusėdžiu vietoj. Aš nemoku, pavyzdžiui, gulėti ant gulto valandą laiko ir degintis. Man, nu, man kuris tiesiog... vyras moka? Nu, galbūt tai jo. Bet aš, žinokit, pastebėjau, iš tikrųjų, tai, ką jūs sakot, yra tiesa. Atsiradus socialinį tinklam ir technologijom, kas dar įdomu, turbūt atsiradus ir serialam. Taip. Be kino teatro aš nesugebu žiūrėti filmo. Jeigu aš žiūriu kino teatrą, tai yra patalpa, kur tu ateini, atsisėdi ir tu neturi galimybės išeiti, aš žiūriu filmą ir aš dėmesingai žiūriu. Aš negaliu šnekėti nieko. Bet namuose įsijungti filmą 2 valandų, o dar ir 3 kokių nors valandų. Taip. Be šansų. Aš žiūriu kaip serialą per 4 kartus. Todėl, kad daug išorinės stimulacijos yra. Taip, tai klausimas, ar jūsų dėmesys nesilaiko, ar stimulacijos per daug. Mhm. Ane? Tai nes, nu, tiesiog. Tu pripranti prie to, kad, pavyzdžiui, serialas yra 30-40 minučių, nuo pradžios iki galo jau tu žinai pradžią ir žinai pabaigą jau visą kulminaciją. O filme kulminacija po 3 valandų, po 2 valandų. Ir atrodo, taip ilgai laukti. Nu, pažiūrėsiu vėliau. O seriale tu 30 minučių tik dėmesį turi skirti. Taip. Ir dėl to, kad žiūri daugiau serialų, automatiškai taip, filmui jau kaip ir lūkestis tas pats. Taip. Čia apie tą elgesį, kur aš sakiau, kad formuotųsi nauji elgesio modeliai reikia daug kartų pakartoti. Ne? Tai kad atsisakius trumpųjų serialų, gal reikia daug kartų pasižiūrėti filmą, kad vėl sugrįžtų malonumą žiūrėti filmą. Ir tai kalba žmogus, kuris pradirbęs yra videonomai jaunystėj ir žiūrėdavo filmus. Matot, kaip įgūdžiai prarandami. Taip, ir kaip viskas pasikeitė. Taip. Tiesiog čia yra poveikis į mūsų visus neišvengiamas, tik tai tiek, kiek aš į tai atkreipiu dėmesį, paskiriu tam dėmesį ir neproblematizuoju. Sąmoningai tai valdyti. Taip. Ačiū, Ieva. Jūsų kontaktus paliksime mūsų aprašyme, kur žmonės galėtų kreiptis, susisiekti su jumis, pasiskaityti apie kliniką. O jums visiems dar kartą ačiū, kad žiūrite. Nepamirškite uždėti laiko, paspausti subscribe mygtuko, nes tai ypatingai mums svarbu. Mums jau netoli 100 000 sekėjų ir būsime dėkingi, jeigu padėsite juos surinkti mums kuo greičiau. Na ir tiem, kuriem patiko laida, tai parašykit komentarą, bent jau širdutę ar bet kokį kitą emoji, kas padės mums aukti. Ir susitiksime su jumis jau kitą sekmadienį. Iki.